Áustria. Taipogi, kai aš paskelbiu konkursą, dabar tik atsiminiau, kai paskelbiu konkursą 50 tūkstančių prenumeratorių progą, plaukimą naktinėme Vilniuje, Nerimi, tai nepasakiau, kada konkurso pabaiga ir kada paskelbsim laimėtoją. Tai laimėtoją paskelbsim, kai pasieksiu Slovakiją. Tai bus sekanti šalis ir manau, nuo šios dienos tai gali trukti apie 5, gal 6 dienas, tai maždaug už tiek laiko. Pasieksiu Slovakiją ir išrinksim laimėtoją. Tai gali dar nueiti pas mane į tą vlogą, parašyti komentarą, nes laimėtojas bus tas, kuris paprenumeravęs kanalą ir tas, kuris parašęs komentarą. Kokį nors, kodėl noriu laimėti ar šiaip kažką. Ir antras klausimas, kurį dabar jau labai dažnai gaunu, tai kada pradėsiu žvejot. Šiaip šnekėjau čia su vienais, tai sakė, Austrija apskritai negalima žvejot iš valties, iš katerio. Ir aš po to atkreipiau dėmesį, kad niekas Austrijai nevelkiauja, nespiningauja iš katerio, iš valčių, visi nuo kranto. Ir dažniausiai visi su dugninė. Tai žiūrėsiu, šiaip šiandien jau vakare kaip ir turėtų būti neblogas oras. Manau, jau galėsiu susirinkti meškerėlę, gal pamėtysiu, gal ir to ryte pamėtysiu, o iš valties, nu nežinau čia, draudžiama, aišku būtų gerai, aš turiu laikiklį pavelkiauti ir panašiai, man labai patogu būtų. Na, bet gal Austrijai užteks ir nuo kranto, gal pavyks kažką pagauti, nežinau, jau upė labai plati, nežinau kaip čia, bet šiaip žuvies vaikšto, kartais būna net karpiai iššoka pasigaut musyčių nuo vandens paviršiaus, tai tu kupros išlenda, kartais net visa burna toks pusiau. Tai jo, tokių momentų tikrai pasitaiko ir ne vienas per dieną. Tai panašu, kad baltos žuvies yra, įdomu kaip su plėšre, nes aš vis tiek turiu tik guminukus, voblerius ir panašiai, man tik plėšri žuvis, ešeriai, lydekos, starkiai, bet sakė, yra čia jau. O jau Slovakijoje, manau, kitose šalyse jau drąsiai velkiausiu. Na, man daug nereikia. Aš dabar čianais į tą žvejybą žiūriu kaip į maisto šaltinį, ne kaip į pramogą. Vieną pasigauni, viskas turi vakarienę, daugiau nereikia. Tikrai nelupsiu per jėgą čia į denį žuvies, vien tam, kad prigaudyt, nes paskui kur aš dėsiu. Nesuvalgysi man. Vieno žuveliokas užteks vakarieniai. Įdomiai. Medį trekina. Laisto. Kažką darys. Bet neįžiūriu ar lapuotis, ar štipliuotis. Atrodo slapuotis. O čia visa plantacija. Drėkinimo. Nemažai. Tik vienas pakartojimas sirenas buvo įdomiai. Bet čia jų būna. Ai, sakė, kiekvieną šeštadienį būna. Tai va, o šiandien šeštadienis tiesa. Uhu! Žodžiu, pasitikrinau orus. Tai šiandien nebelis. Turėjo lyt kelias valandas. Porą tai tikrai. O paskui turėjo būti geras oras. Dabar atėjo geras oras. Sakau, čia dažnai keičiasi orai, ne taip dažnai kaip
Norvegijoje, bet dažnokai vis tiek ir Alpės. Ir dabar aš priplaukiau prie seniausios Austrijos užtvankos hidroelektrinės, vadinasi Besucherkraftwerk. Ir čionais yra muziejus, nežinau ar jisai dirba, nes dabar kaip ir korona čionais jau įsibėgėja, tai nežinau, čia išsilaipinimas, bet jau netoks simple kaip kiti, per bortą užsitraukiu. Tai aš dabar gal kol kas nusimsiu kameras ir nueisiu pasižiūrėt dėl to muziejaus. Čia būtų visai įdomu, nežinau, kelintų metų šitą užtvanką, bet būtų įdomu muziejus. Iš kitos pusės, jeigu nebus jokių angliškų stendų, kas buvo vokiečiuose, ir nebus gido, nu, nes ten kaip ir muziejus, nežinau, jei nebus kas angliškai paaiškina ir nebus angliškų aprašymų, tai nematau prasmės eiti. Ten, kad pasižiūrėt, nežinau, skaičiukus dar kažką, tai beprasmiška. Elektra pumpuoja. Einam pasižiūrėt, kas kaip kur. Nu, tą tai aš suprantu, kad man bus tenais nusileidimas. Bet muziejus, kaip suprantu, turėtų būti nu, arba šitoj pusėj, arba anoj. Dar einu pasižiūrėt. Google Maps viską rodo. Žodžiu, biškį pasiaiškinau. Čia iš kitos pusės eina, nu va, gatvė, matosi tiltas. Ir iš anos pusės turbūt tai būtų įėjimas. Muziejus yra šiame pastate, bet šita visa teritorija yra aptverta. Aš net tiesą sakant, jei atvirai negaliu išeiti nusišikt, o visai reikėtų. Tai į muziejų mane labai pavyks pakliūti. Iški gaila. Dabar pasižiūrėjau informaciją apie šitą užtvanką. Pastatyta 59-aisiais baigė statyti, tai kaip ir Kauno Hesa. Kauno Hesa irgi baigė statyti 59-ais, jei neklystų iki šiam pirmųjų paleido visas turbinas, agregatus ir pradėjo nuo šiam pirmų pilnai veikti jinai. Tai identiški metai turbūt. Pradėjo statyti 54-ais, 59-ais pabaigė. 1,3 milijono kilovatų gamina. Nemažai, man užtektų. 7 generatoriai. Tai va, tokia ta senučiukė užtvanka, kaip Kauno Hesas. Bet kas projektavo šitus laiptukus, tai norėčiau pažiūrėti į akis tam žmogui. Matos čia šviežiai padaryti. Čia gal senesnis projektas. Bet čia tai matosi visiškai šviežiai. Ta prasme, tai kaip man dabar tą baidarę nusileisti? Tai aš, o jeigu čia būtų du senukai, čia užsimuštie gali, negaliu rampas padaryti gražiai į vandenį. Nu karočia, batų aulai čia tie projektuotojai. Dar sakyčiau, senas projektas toks likęs, nu tai okei, pateisinam, o čia šviežiai viską, ne. Mes nuolaiptų tą baidarę. Nu žodžiu, bandysim ją leisti. Kažkaip. Ne, nu čia kaip nors išvinguriuosiu, bam. Nu nusileisiu, bet ta prasme, galėjo gražiai padaryti rampą kaip visur. Ne, reik laiptukų. Tai kam tada šitas skirtas, aš nesuprantu. Iki čia atvažiuoju žodžiu, o paskui jau sukius kaip nori. Ai, nu, kadangi va dabar turiu progą, tai jaučiu, dapildau aš jūsų vardus. Vakar vakare susižiūrėjau visus, susifotkinau. Tai dabar, kol dar saulė visiškai neužkepino manęs, varom. Carried all the weight on my shoulder. Had me going never once I told you no. Told you no. Na štai. Dar dasipildė vardų.
Jau gražiai, gražiai. Ir tuoj bus vienas baidarės šonas pilnas. Tada eisim link vidurio arba link kito šono. Dar nežinau. Jo. Po truputį. Jau gerai atrodo, kaip titiruoti kažkokią jintį. Tai va dar šitą juostą užbaigsim. Tada visas kitas šonas. Dar čia yra zonos. Jeigu jau labai bus daug, tai rašysiu ant lipdukų. Nesvarbu. Žodžiu, dar ploto tikrai yra. Plius reikia nepamiršti, yra baidarės vidus. Iš vidaus galiu rašyti. Bet manau, užteks ir išorės. Nu, bent taip galvoju. Gerai, reikia leisti tą baidarę žemyn ir plaukiam. Šiaip ne taip. O va taip sušlapo mano parašai. Tai, nu, biški pasilėjo. Bet išdžius. Reikės atsargiau laikyti. Jau numačiau kitą vietą, kur mažiau drėgmės. Tai dabar šitie jūsų vardai yra imtinai. Nuo Liepos 12 iki Liepos 23. Jo, tai kurie pervedė 24, 25, tai jau vėliau pildysiu. Šiaip būtų gerai parašą gaut. Noriu dabar šitą lapą išsidžiavinti. Nes paskutinis miestas buvo pasau, tai jau gan taip tolok. Šitai devisus atvaro, vis nelis. Opa, kai karpiukai šlupo. Pusė to vaiko. Kai geros. Ne, man nespėjau nufilmuoti, kai jisai buvo pakeltas. Eina, savo, kokio dydžio karpis. Sezanas. What are you trying to find? I'm running with these emotions.
Nu va, žodžiu. Reikia papietauti, nes jau 5:30, 6, žodžiu, aš dar be pietų. Tai galvoju, gal reikia už užtvankos. Šalia baidarės. Nu, atsivariau. Plauksim čia nais, bet pirma reikia pavalgyti, nes jau išdžiuvo, lijo, tai negalėjau niekur sustot pavalgyti. Nustojo lyt. Jau gal ir nelis, tikiuosi. Užkasim. Jau sakiau, kad praplaukęs visą Austriją ratukus dėsiu jau vienas į apačią. Taip sukišiu, kad jau nebereikėtų traukti, o tada jau ant viršaus bus galima montuoti saulės panelės. Nes po Austrijos liks tik 2 užtvankos Serbijoje ir viskas. Tai po Austrijos jau supakuosiu jas. Dar kol kas ratukai naudojami. Į trasą. So clueless, what are you trying to find? I'm running with these emotions. Tell me, what do you have in mind? Tell me, what do you have in mind? Tai va. Šita yra truputį šustresnė užtvanka, nes šitas telkinys, tu jį įsistumi baidarę ir po to jo dar turi išsistumti. Tai žodžiu, 2 ratukų uždėjimai ir pasižiūrėjau, kad čia už tų krūmų yra kempingas. Čia yra dušai ir čia tokia open space zone. Ir aš galvoju, čia ir nusimėsiu palapinę, kadangi jau 7 vakaro. Čia labai fainai, saulut ir panašiai. Tai nesistumsiu iki galo baidarės. Čia nusimėsiu palapinę prie to suoliuko su šledežė. O rytoj pabaigsiu traukimasi ir tęsim ir klaimą. Okay. Solar power bank you charge? Yeah, I'm charging everything with solar panels. Yeah, I have one of these. One this one. Oh. Second one. Yeah, I have 3 of these. And you charge also this? Yeah. I made a special adapter who can charge those batteries. Well, yeah, it's a little bit different. Can I see it? Yeah, I can show you. Yeah, no problem. On the line through a phone in the night. No, I'm here by your side. So tell me, where are you now? When your head is in the clouds, I wanna find out now. 'Cause I'm vibing with all we have. Yeah, I'm feeling what we are now. I'm laying down on the ground. All I do is thinking of. Stumbling out of bed, one hell of a roller coaster. You're messing with my head. I'm ending up so clueless. What are you trying to find? I'm running with these emotions. Tell me, what do you want? Nu ką, bandom baltą šiandien.
Today you came with a boat, right? Yeah. Do you think it's dangerous if you go on a SUP to stay with the kids? No. If I go there with the kids, SUP? It's a stand-up paddling, you know. Ah, no. So chill. In this area. Yeah. Yeah, chill. Because there's no waves. Easy. Sekloka čionais, tai nežinau, ar užkips kas nors, o ir iškips tai kažkokia smulkmė. Sunku pasakyti, bet labai žolės kabino. Hai! Hai! Nu, žodžiu, nieko. Nu, pirmas bandymas, bent smagiai pasimėčiau. Su guminuku užsidėjau šviesesnį, mažesnio svorio, bet ką darysim. Šiaip jo, va, čia dabar pašnekėjau su Austrijom, jo, sako, čia pas mus nesveikai griežtai baudžia tos žvejotojus ir plus ne tik, kad tu turi turėti licenziją išsipirkęs, bet pagavę žuvį, tu turi dar žuvį susimokėti. Bet jinai sako, velniop, sako, žvejok čia, žinai, varyk. Taking pictures? Und die orientieren mich mal, was ich hier so viel sind.